Man bet koks turtas turi turėti prasmę ir generuoti gražą. Žiauriai nemėgstu nekilnojamo turto. Nu, žiauriai tiesiog nemėgstu. Ir aš esu labai blogas pokalbės apie nekilnojamo turtą. Nes... Du trečdalius pajamų vidutinis vokietis pensijoje gauna ne iš pačios pensijos, bet iš savo privačių investicijų. Bet tai yra logiška. Taip ir turi būti. Visada yra pasirinkimai ir tu turi sugalvoti, kuris yra geriausias. Investavimas yra kelias į praturtėjimą. Ir nesuvokiant, kad praturtėjimą per labai ilgą laiką. Tiesiog taupyti ir kaupti vien tam, kad turėtum, yra labai beprasmiška. Ar kiekvienas žmogus turėtų investuoti? Šiandien kalbinu žmogų, kurio per daug nereikia pristatinėti. Svečiuose Tautvydas Marčiulaitis. Žinomas Investuok žurnalo publikacijų autorius, blogo Lėtas pelnas autorius ir Milvas kompanijos fondų valdytojas. Daug įdomių išvalgų apie FIRE movementą, investavimo pradžią ir bendrai finansinį raštingumą Lietuvoje. Skatinu perklausyti, nes tikrai rasite išvalgų, kurias galima pritaikyti sau. Gero klausimo. Gerai, tai važiuojam su šiandienos pokalbiu, turime svečiuose Tautvydą, atkeliavo labai greitai, suplanavom iš tiesų, taip sakant, per kelias žinutės, sako, jo, mielai, pabendrausim, taip sakant, ir iš karto pasikvietėm į svečius. Fondų valdytoja ir aš sakyčiau, žmogų turinti begalę patirties investavimo pasaulyje, nu, begalė labai nebegrėžtas, bet lyginant su lietuvių vidurkiu, sakyčiau, N kartų daugiau negu vidutinis lietuvis. Tai vat, kaip tik truputį pabendravom apie specifinės temas, o šiandien truputį tokios lengvesnės temos apie pačias pradžias. Tai pirmiausia, ačiū, kad sutikai su, taip sakant, pabendrauti. Ir pradėkim galbūt nuo Lėtas pelnas projekto. Man įdomu apskritai, bet žinant, kad publika Lietuvoje nėra milžiniška, iš kur gimė idėja ir kodėl? Žinai, kodėl apskritai norėtųsi galbūt investuoti kažkiek savo laiko? Ar tai labiau hobis, ar tai yra labiau, kad pasidalinimas ir, žinai, toks noras padėti kai kuriems pradėti, ar vat, iš kur gimė pats projektas? Realiai man tiesiog nusibodo pavieniai klausimai. A, iš karto. Ir žmonės tiesiog rašo tą patį per tą patį ir tu atsakinėjai tą patį per tą patį. Ir aš pagalvojau, kad paprasčiau yra padaryti vieną vietą, kur būtų ta informacija. Siunčiu ir ačiū visą gerą. Taip, ir tiesiog, ir tada daryti tą tokį testinį projektą, kur parodyti, kad veikia. Tiesiog praktiškai parodyti, kad galima labai paprastai, viską galima padaryti, viskas veikia, viskas yra gerai, long termų suveiks. Ir viskas. Tai čia buvo toksai ir noras, teko su Lietuvos banku start, kad man leistų tai daryti, kad tikrai nebūtų jokių pažeidimų įstatymų, tai visiškai nesu nei cento gavęs ir niekad negausiu už tą projektą nieko. Tai yra grinai projektas skirtas tiem, kas nori švietimų ir nori kažko išmokti ir nori pažiūrėti, ar tikrai veikia. Viskas. Daugiau su tuo projektu nieko nėra. Man šiaip žiūri ypatinga ta idėja, kad bet per praktiką. Bet dažniausiai, bet aš vieną klausimą atsimenu iš tavo dažnai užduodamų klausimų, nes irgi nagrinėjau kažkokį blogą. Ir buvo, žinai, nu, tai, o tai, žinai, 6%, 7%, 10% grąža, nu, žinai, galima gi gauti daug daugiau. Ir tavo tas atsakymas, kur sakai, nu, tai kam tau manęs reikia? Eik, žinai, ir man taip rezonavo, žinai, per šitą vietą. Ir ja, aš. Gal gali pasidalinti tuos truputį įžvalgų dėl aukso ieškotojų, nes manau, žinučių tikrai gauni dėl tų, kad 10%, sakykime, nu, yra neįdomu, taip sakant. Ne, aš matai, aš ką padariau per pastaruosius kelis metus labai pasitvarkiau socialinės medijas. Aš visiškai dingau iš Instagramo, man nemačiau poreikio, nes nu, bet koks kanalas man yra skirtas arba A, uždirb pinigus, arba B, tiesiog pasidalint kaip lietam pelne patirti nemokamai. Tai pavyzdžiui, Instoje aš nemačiau jokio tikslo, nes aš į tą pusę nusprendžiau neiti, tai yra vėl ten turiu savo priežasčių, tiesiog tingiu to užsimti, nematau vertės dėlės ilgoje laikotarpio, nelendu. Facebook'e išmečiau kokį 70% žmonių iš draugų ir užblokavau bet kokią galimybę man parašyti nedrauguose esantiems žmonėms. Aš nematau iš tų žinučių, nei į spamą, niekur neina, tiesiog yra užblokuota pilnai. Ir aš paskutinius kelis metus gyvenu žymiai ramiau, nes tiesiog nebegaunu klausimų. Vienintelį aš tokį palikęs dar LinkedIn, taip kaip tokį kanalą, bet aš ten pažiūriu kas. Mhm. Ir jeigu matau, kad yra tiesiog žmogus, kuris akivaizdžiai nesikabinės prie manęs tokiais klausimais, viskas gerai, per ten kartais ateinat klausimų, bet tada išspirilauk iš LinkedIn ir pasibaigia vėl visos problemos. Tai aš tiesiog suoptimizavau šitą ir aš nebekalbu ir nebediskutuoju su... šiaip žmonėm šitomis temomis, nes labai vargina ir labai neproduktyvu. Aš nematau jokios naudos savo ir aš jo labai nematau naudos žmogui, kuris nori labai daug uždirbti ir tada eina pas kažką klaus, kaip tai padaryti. Tai niekam nėra iš to naudos, manau. Taip. Nu, man labai patinka, kad žinai, yra edukacinis šaltinis, kur tu gali sakyti, va,
Blogas, atsakyti klausimai, pirmin ir važiuojam. Taip. Pakalbam truputį apie tas praktikas. Nes vis dėlto, pasakyk, vat, praktika parodo tą success story per ilgą laikotarpį ir visą kitą. Ar manai, kad tai yra geriausias būdas šviesti žmonės, taip sakant, vis tiek finansų edukacijos temomis? Nes per praktiką gali parodyti, kad veikia, bet dažniausiai viena problema, tu neparodysi šiais metais, tu parodysi, žinai, užtrunka laiko. Tai vat, irgi vat, tas klausimas. Priėmėjai šitą sprendimą sąmoningai, ar toks buvo, nu, bus, kaip bus, išdėliosiu per ilgą laikotarpį ir tiesiog, kad būtų tas track record. Kažkada Lietuvos bankas, Lietuvos banko asociacija, finansų ministerija dėliojo, skaičiavo apie edukaciją ir jos skaičiavo, kad reikia maždaug 10 metų tam, kad edukacinis projektas sugeneruotų kažkokią apčiuopiamą naudą. Tai yra ne pinigine, bet žinių prasme, yeah. kažkokio išsilavinimo prasme ir taip toliau. Yeah. Ir aš šitą kažkaip skaičių įsiminiau ir aš manau, kad tai yra paprasčiausias ir tiesiausias būdas kažką padaryti, nes taip pirmus 3 metus visi ginčysis, niekas nieko ir negalėsi įrodyti, kad būtinai bus taip, bet po 10-15 metų yeah. tu jau turėsi visą track recordą, kuris bus registruotas, kuris bus tiesiog pamenėsiu sudėliotas yeah. iš interneto, niekur nedings ir tada galėsi visus kreipti ten. Tai man toks atrodė būdas, kuris nebus nepaneigiamas po kurio laiko, kur tu nebebus diskusijų kažkokių, kur tu čia galėsi sakyti, o gal bus taip, gal bus, bet va yra, prašau, ta prasme, va tokio rezultatai taip nutiko ir pagal tai galima orientuotis. Labai geras. Aš turiu kelis tos, žinai, vienas iš projektų pas mane, dividendų eksperimentas, tai irgi gimė su ta idėja, žinai, paeksperimentuojam, pasidalinam, parodom ir pradėjau po to, pamačiau, kad, nu, truputį labai įdomi tema gauti dividendus kešų į sąskaitą, žinai, geriu kavą, nieko nedarau, bet iš tiesų, kai prasideda analizės verslų, konkurenciniai pranašumai, iš tiesų finansinės ataskaitos, nu, tai daugelį žmonių sėdi. Tu šiaip ir tą nepirk, žinai. Nu ne ta žinutė, žinai. Tai pradėjom at, prieš kokius, dabar galvoju, 18 mėnesių tokius praktinius eksperimentus, kur tiesiog indeksinis fondas, 100 eurų per mėnesį ir viskas, taip sakant, jokių. Ir aš taip galvoju, žinai, bet 18 mėnesių praėjo, nu ir jau rezultatai matosi. Ir prasideda pirmi tokie, įdomus projektas, žinai, bet visai čia kažkas dėliosi. Ir aš galvoju, bus už, vat, už 5, už 10 metų. Ir suradau kelis užsienyje gan populiarų, žinai, blogai, finansų temomis, ir tikrai jų yra, ir tikrai yra gerų. Man tikriausiai ten, man įmastė, aš buvo vienas iš tokių, kuris ir mane paskatino, galbūt, truputį. Jo, šiai labai toks irgi, ir daug labai medžiagos ten pas jį galima surasti. Bet paskatino taip padaryti tokius eksperimentus. Ir aš matau, žmonės būna tame, nu ne, čia neveiks, sakykime, žinai, tas 100 eurų per mėnesį nieko nedarys. Ir tai kažkurio momentu sako, nu jo, čia veiktų, jeigu pradėčiau prieš, žinai, va 10 metų. Bet dabar jau tai yra pasikeitę laikai. Kaip manai, va, dažnai būna pasakymas, žinai, istorija negarantuoja jokių ateities, žinai, pasirinkimų, bet tos standartinės praktikos, tai diversifikavimas, žinai, turto alokacijos, taip sakant, išskirstimas, tos rizikos valdymas, supratimas apskritai. Ar šitos vietos kada nors keisis apskritai, ar tai visą laiką privalomai bus pas kiekvieną investuotoją? Čia labai taip sunku, tas visą laiką, žinai, yra labai labai ilgas laikas, jo, visą laiką. Paimkim, sakykime, vieno gyvenimą, nu, tą vat, laikotarpį, kur dažniausiai tikriausiai didžioji dalis klausytojų, nu, tai mes kalbam 30-40 metų, nu, tai investavimo laikotarpis apie 40, sakykime, maks, jau paėmus su visu tuo laikotarpiu, su legacy ir taip toliau. Tai jeigu mes žiūrim į tą atsekantį 40-metį, aš nemanau, kad kažkas iš esmės keis, nes tam, kad keistųsi tos tokios fundamentalios tiesos, reikia, kad iš esmės pasikeistų pati sistema. Tai mes dabar gyvenam tokioj kapitalistiniam pasaulyje, kuris turi vienose šalyse daugiau socializmo, kitose mažiau, bet vis tiek pamatinis modelis yra kapitalizmas ir pamatinis politinis modelis demokratija ir turim tokią sistemą, jeigu jinai iš esmės nesikeis, aš nelabai matau, kodėl turėtų keistis tos tiesos, kurios veikia. Nes jeigu mes žiūrim į akcijų rinkas, sakykime, startas buvo prieš 300-400 metų labai grubiai, kai, neatsimenu, kada tiksliai, neatsimenu tikslios datos, bet kai Olandijoje buvo pradėta prekiauti akcijom. Ir jeigu žiūrėsim, kas vyko po to, tai buvo koksai taip 100 turbūt metų periodas, kur labai viskas bangavo. Buvo daug įvairių burbulų, buvo daug labai krizių ir po truputį rinka tapo vis brandesnė ir galiausiai kokius paskutinius porą šimtų metų, skaitant vis pasaulinius karus, reulių, ko tik nori buvo. Viskas daugiau ar mažiau veikia taip pat. Tai buvo geresnių periodų, buvo blogesnių periodų, buvo įvairių dalykų, bet taip žiūrint bendraja prasme, viskas veikia labai panašiai ir dėl to dabar tikėtis, kad būtent per ateinančius 30 metų kažkas sulūš ir iš esmės pasikeis, yra tiesiog
nelabai racionalu, mano nuomonė, tiesiog visuomet reikia turėti kažkokį pagrindinį scenarių, remiantis, kuriuo tu vadovaujas, ir jeigu nematai labai rimtų priežasčių tam pagrindiniam scenarijui keistis, tai reikia ir vadovautis juo, o ne pradėti šokinėti ir galvoti, nes labai dažnai žmonės turi šitą, būtent dabar įvyks labai rimti pokyčiai. Tai yra toks noras išgyventi istoriją. Šį kartą bus taip, kitaip. Taip. Šitas pavojingiausių žodžių istorija. Taip, ir šitas dalykas, jis yra labai natūralus, žmonės nori pergyventi tą kažkokį ypatingesnį periodą natūraliai, tai suprantu, kodėl to tikisi, bet aš nežinau, aš tikrai nematau, kodėl per 30 metų, žiūrint iš šiandienos perspektyvos, kažkas turėtų vat, iš esmės keistis, kodėl turėtų kapitalizmas nustoti veikti, kodėl turėtų pasikeisti, kaip įmonė veikla vykdoma, nors nes jeigu net ir prieš 1000 metų žiūrėtumėm į projektus visus, kaip jie buvo finansuojami, kas buvo, taip nebuvo vertybinių popierių, nebuvo, bet fundamentaliai viskas veikia labai, labai panašiai. Man irgi toks pasaulis, žinai, aš pasižiūriu į tą ateitį, aš nematau, kad verslų nebus. Taip, tai kodėl aš, labai keista. Nu, taip. Mainai kažkokie vis tiek egzistuos, viena ar kita forma, tai man šitoje vietoje yra ta, žinai, kelrodė žvaigždė, sakykime. Bet pranašauti pasaulio pabaigas vis laikas man jau, žinai, vis laikas atsiranda tas emocijos, žinai, ir investavime, ir gyvenime, ir norisi pasakyti, kad čia va taip kitaip bus. Taip, čia klasika. Ir dar iš to galima užsidirbti, žinai, tai čia va irgi yra. Nu jo, žmonės labai mėgsta tas negatyvės naujienas, čia irgi tas kabliukas. Norėjau pajūninti truputį apie FIRE judėjimą, nes mačiau, šiaip labai parekomenduosiu visiems užsukti, aprašymę paliksime į lėtas pelnas būtent visą informaciją, taip sakant, kur skaičiau, taip sakant, kai kurias įžvalgas iš tavęs ir vėl, yra kur pasiginčyti, yra kur, žinai, labai specifinė nuomonė, yra kur labai gerai skaičiais pateikta ir man atrodo labai geras argumentas, taip sakant, nu, pasižiūrėk su savo realybė ir įsivertink, ar tai iš tiesų, taip sakant, galima ar negalima. Bet paėmus tą pavyzdį, sakykime, paprasto, sakykime, paimkim vidutinį Lietuvos uždarbį, kas šiuo metu, kas yra 1,250 į rankas kažkur, tai jeigu sakome, kad žmogus investuoja, vat, minėjai, man rodos, 10-30% tas ribas yra, sakykime, nežlugdai savęs šiandien, bet tuo pačiu nerizikuoja asmeninių bankrotų, žinai, ties 60 kažkeliais. Taip. Ką manai gali žmogus pradėjęs lyginamai anksti, sakykime, nu, at universitetas pasibaigė, ten 25 metų, nu, tai per 40 metų laikotarpį pasiekti. Ar investicijos gali sukurti, sakykime, papildomą pajamų šaltinį, kad žmogus galėtų, vėl tas FIRE, aš visą laiką sakau, yra truputį tas ekstremumas, kad labai anksti, labai daug taupyti ir taip toliau, bet ar galim sukurti pakankamą pajamų srautą, kuris, sakykime, padengtų tas pačias sumas, ką mes uždirbome iš darbo, arba ką anksčiau uždirbdamame iš kažkokios veiklos, kurią veikiame? Bet čia, žinai, čia tipinis yra pensijų modelis vakarų pasaulyje, kur tu vėl yra begalė akademinių tyrimų šią temą padaryta ir tas 10-30% vėlgi priklauso, kaip ten skaičiuoja, kaip drodiaunų sokio skaičiuoja, kaip gražą skaičiuoja. Yeah. Tiesiog nuo to labai daug kas priklauso, bet tarkim, įmant tą viduriuką, 20%, jeigu tu kaupi nuo ten baigęs universitetą, gradęs pirmą darbą, tarkim, 25 metų, 35-40 metų kaupi, kaip, tu tikrai gyvensi labai normaliai pensijoje, pridėjus dar kažkokią socialinę sistemą, socialinių garantijų sistemą, kuri vienok ar kitokių formatų bus klausimas, kiek tu iš ten gausi pinigų. Mm-hmm. Ir tave aš visą skaičiuoju, kad tu 50% vidinės algos tikėtina gausi, jeigu visą laiką sąžiningai išdirbsi ir mokesčius mokėsi, kas, ne, mano nuomonė, tai yra toks labai moderat scenarius, gauti apie 50 vidutinės algos ir tada tu susikaupt gali pakankamą tikrai srautą investuodamas tą 20% savo pajamų, tuos 30-40 metų ir tu gali labai sėkmingai išeiti į pensiją ir palikti dar ir savo vaikams, jeigu visko tvarkingai darysi ir jeigu atsakingai darysi pinigų. Ir man atrodo, kad tai yra toks pirminis tikslas, nuo kurio reikėtų pradėti. Mhm. Ne šokti į tai, kad aš jau noriu 40 išeiti į pensiją. Yeah. O pirmiausia, sutelio, kad tu 60 galėtum išeiti į pensiją. Yeah. Tada mes galėsim kalbėti apie tai, ar tu 40 gali išeiti į pensiją. Tai čia aš iš tos pusės kažkaip labiau žiūriu. Jo, nu, tas, žinai, FIRE pats momentas, Financial Independence Retire Early, aš sakyčiau, paspaudžiu kartais labai tenais ant tų ultimatumų, kur tu ten atsidedi 30-80%, kaip čia, išleidi tik tai 30, sakykime, procentų savo pajamų, atsidedi po ten 70, kartais po 80%. Ir, nu, ekstremumas ant taupimo, ekstremumas ant visų pasirinkimų ir standartiškai nu per dešimtmetį mes dažniausiai investicijom net neleidžiam įsibėgėti, tai čia gaunam, žinai, ten 500 eurų, sakykime, ir sakom, padengia visas išlaidas. Nu, aš šitoje vietoje labai taip, vėl, jeigu tai yra tavo, žinai, kabliukas ir ar investuoti bent taip arba neinvestuoti, aš vis tiek sakyčiau, jeigu tai tave veža, taip sakant, į investavimo pasaulį, pirmin, žinai, ne pakeliui, bet taip sakant, geriau negu nedaryti nieko.
Bet galbūt tada norėčiau užkabinti truputį pensijinę sistemą. Vis tiek paminėjai, kad 50%. Aš dabar pagal paskutinius mano tyrimus, kur dalinosi, jeigu mes kalbam apie tiesiog tą bazinę, vat, sodros būtent, tai nuo dabartinio scenarijaus atrodo, kad bus tik tai 30, nebent kalbam apie papildomas, kur savarankiškus kaupimus įvairiausius. Ar čia, nes 50% atrodo, mes labai draugiškai jaustumėmės, 30% truputį liūdina. Aš tiesiog jimu matai vidurkius Europos ir pagal tai pažiūriu, kas daugmaž yra realu. Tai gal taip 50, galbūt tas į optimistinę pusę šiek tiek, bet labai viskas priklauso nuo, kaip keisi demografija ir kaip keisis mokestinė aplinka, pavyzdžiui, Lietuvoje ir kaip bus sudėliota, nes tarkim Skandinavijai, ta bazinė pensija yra dar mažesnė, bet ten yra didesnis įtraukimas iš tos pusės, kad tu darbdavys privalomai per darbdavį kaupi, bet vėlgi tai yra tam tikra prasme mokestinė sistema padaro tai. Ir šitoj vietoj yra toks atviras klausimas, ar ta mokestinė sistema, kuri yra, pavyzdžiui, Vokietijoje, tarkim, kur tu tiesiog į pensiją ir gauni tada ten 50 kelis, man atrodo, procentus Vokietijoje, jeigu aš gerai atsimenu. Bijau sumeluoti, žinok, nes tikrinti. Sakykim, 50, ten aš paskutinį kartą, kai žiūrėjau. Ar tu turi Skandinavišką, kur gauni apie 20, bet tada per mokestinę sistemą tu per darbdavį investuoji ir vis tiek sukaupi. Aš nežinau, kuris yra geriau, bet tas 50 man yra toksai bendras, kur tu, jeigu dalyvausi pilnai sistemui, tai vat, tu kažką tokio gali tikėtis. Tai čia aš taip skaičiuoju ir tas skaičius jis tikrai gali svyruoti nuo 20 ten iki Portugalijoje kažkas 70-80 gal yra, bet tai nėra tvaru. Tu tiesiog matematika taip dėja neveikia. Ir dėl to taip pilnai kliautis valstybinė pensija, valstybinė socialinė ta visa sistema tikrai nereikėtų. Ir aš nemanau, kad tiesiog matematiškai įmanoma padaryti taip, kad visi gautų 100% pajamų, nes labai reikia gerų demografinių tendencijų ir tada mokestinės sistemos labai palankios būtent pensininkų atžvilgiu. Ji sugurta buvo ant to, kad žinai, dirbančių žmonių yra didesnis kiekis negu pensininkų. Dabar mes matome tą tokį, žinai, pensininkų amžius didėja, taip sakant, bendrai. Gyvenimo trukmė pensijų ilgėja. Kas yra geras, mes gyvenam, taip sakant, ilgesnį laikotarpį, bet iš karto ta sistema privalo keistis, žinai, arba mes amžių turim keisti, arba, žinai, kažkokia mokestinė didesnė našta. Aš vieną esu skaitęs apie Vokietiją ir vat, nežinau, ar įsigirdės ar nesigirdės, bet 2/3 pajamų vidutinis vokietis pensijoje gauna ne iš pačios pensijos, bet iš savo privačių investicijų. Bet tai yra logiška, taip ir turi būti. Tai man, čia visam pasaulį yra. Tai čia man labai keista, kai Lietuvoje vis dar bandoma diskutuoti, kad turėtų valstybę pasirūpinti. Yep. Ir niekur brandžioj valstybei, kuri nepergyveno okupacijos karų ir taip toliau, kaip mes dėjo istoriškai labai tokioj blogoj pozicijoje atsidūrėm, tai visos brandžios kapitalistinės ekonomikos veikia lygiai taip pat. Tai yra didžioji dalis pajamų pensijoje gaunama iš privataus kaupimo, kuris buvo vienokia ir kitokia forma. Yep. Ar tu asmeniškai kaupė, ar ten kažkaip valstybė toje skatino, bet vis tiek privatus kaupimas sudaro didžiąją dalį pajamų. Yep. Ir čia kartais atrodo, bandom išrasti dviratį ir padaryti kažkokį stebuklą, kur net neįsivaizduoju, kodėl. Norisi stebuklų visą laiką. Man tiesiog, tai yra, žinai, stebuklų gali norėtis asmeniniam gyvenime, bet kai tu kalbi apie sprendimų priėmėjus, kurie turi užtikrinti kitų žmonių gyvenimo pensiją, tai neturim kalbėti apie stebuklus, turim imti veikiančius pavyzdžius ir jais vadovautis. Ja, aš labai, žinai, negaliu nieko argumentuoti kitą pusę, nes man labai, aš labai pritariu tam, kad pasirūpinti ir savimi. Ir vėl man tas argumentas, žinai, vat, kad labai patiko, kur pirmiausiai įsitikin, kad tu pensijoje būsi toje situacijoje, kurioje tu nori, ir tada gali žiūrėti, žinai, sakykime, gal net ne 40, bet žiūrėk ten, žinai, 55. Taip, čia antras etapas. Jau dešimtmetį sutaupyti, taip sakant, tai pagalvo, ką tai reiškia, žinai, ir tas vat tada ankstyvesnis. Ir šiaip dar, žinai, užbaigiant turbūt šitą temą, tai apie pensijas kalbą. Pirmiausia, reikia gerai pagalvoti, ar tu nori į pensiją iš vis išeiti. Nes tai yra čia pirmas toksai etapas, galbūt tu nenori nekiek, gal tu tiesiog turi darbą, kurio tu nemėgsti. Ir hobį, kurį tu mėgsti. Ir jeigu tu pradėsi dirbdamas nemėgstamą darbą monetizuoti po truputį savo hobį, tai per 15 metų tu pasieksi daugiau negu po 300 eurų kaupdamas ir ryžius valgydamas. Bet čia irgi yra, visada yra pasirinkimai ir tu turi sugalvoti, kuris yra geriausias. Nu, kartais žmonėm yra ta iliuzija, kad aš pats kaltas šitoje vietoje. Kažkurio momentu turėjau, kad žinai, bet aš turiu sumą išsigryninęs, kurią noriu pasiekti, kiek turėčiau uždirbti per mėnesį, kad aš galėčiau sakyti velniop visus darbus, žinai, varau keliauti paplūdimį, gulėt dar kažkas. Čia va dabar Filipinų buvo kelionė prieš metus, gal antrą savaitę taip ėjo ir aš jau
kažką noriu produktyvaus veikti, bet ir vėl, aš turiu galbūt tą gerą kabliuką, kad man įdomu tą, ką dabar darau, tai mane veža ir yra pliusų, yra minusų, žinoma, kiekvienam versle kažkiek jų turim, bet man, taip sakant, atsikeliu su šypsena galvojant, kad va, šitas mane domina ir aš šitą problemą noriu spręsti. Tai aš visą laiką, sakyčiau, labai gerai įsivertinti ir galbūt tada tą tikslą, kur va, žmogus kartais išsikelia, va, aš noriu uždirbti, žinai, 3, 5, 10 tūkstančių per mėnesį. Ir sakau, pasidenk būtinas išlaidas, išsigrynink, kas tavo būtinas išlaidas. Jeigu tavo investicijos jau pradeda dengti tavo būtinas išlaidas, tu, žinai, tu su savo laisvu laiku gali daryti, ką nori, o kad pragulėsi hamake, nu, žinai, 6 mėnesius pragulėti čia jau būtų iššūkis. Taip, sakant, taip nu, kažkur 8-10 diena per bet kurios atostogas įsijungia, kur aš pradedu tiesiog žiūrėti, jeigu čia nupirku iš ten namą, paleidu savo namą ir kažką tiesiog, nes reikia vis tiek galva, kitaip nu, labai liūdna pasidaro. Tai, aš samanoju. Dėl to iš vis tą iliuziją, kad va, išėjus nieko neveiksiu. Man tai atrodo didžiausia, net nežinau kaip įvari, gal didžiausias kalėjimas užsidaryti namuose ir nieko neveikti. Ar net nebūtų užsidaryti labai greit kažkur, apsamanosi. Bet, taip, labai ir labai greit pradėsi eiti iš proto, nes tiesiog kai galvos nenaudoji, tada prasideda problemos. Va, labai tiesiai. Kartais tenka susidurti su tą idėją, kad žmonės galvoja, vat, dabar nukritus magiškai, nežinau, maišui pinigų, staiga visos problemos išsispręstų. Ką galvoju apie šitą variantą? Ir aš labiau norėčiau paliesti tą, žinai, jeigu nemoki pinigų valdyti, sakykime, mažom sumom, ar problemos tikrai išsispręsto, jeigu dabar, nežinau, netyčia laimim loteriją. Statistika, aišku, čia negailestinga, bet norėtųsi vat įžvalgos irgi iš tavo pusės, kaip manai. Aš kažkaip iš vis įsivaizduoju, kad taip, tam tikro lygio pinigai yra problema. Ta prasme, tikrai yra faktas, jeigu tu turėsi vienišas ten tėvas ar mama, turi 3 mažamečius vaikus ir uždirbi 1000 eurų per mėnesį. Pinigai tikrai yra problema ir tau reikia kažką daryti ir tu tikrai norėtum turėti daugiau pinigų ir labai objektyviai tas noras gali būti pagrindžiamas, nes tau tiesiog neužtenka. Bet visuomet yra ta kažkokia riba, kur tikrai nebe pinigai yra problema. Ir jeigu tu turi pakankamai pajamų, vėl čia yra labai subjektyvų, tikrai aš tik nesileisiu į tai, kas yra pakankamai ir nepakankamai, bet jeigu ten kokius 2 vidutinius, tarkim, uždirbi, ir visa šalis uždirba vidutinį ir gyvena, ir tu 2 vidutinius uždirbi, tai jau čia turbūt nebe piniguos yra, jau su tavimi yra problema, ir tada spręskis ne pinigų problemas, o savo problemas. Ir jas išsisprendęs, tada galvok apie pinigus, nes pinigai tiesiog yra įrankis, ir jeigu tu nori daugiau pinigų tam, kad nusipirktum geresnę mašiną, pasirodytum prieš draugus, tai čia ne pirmoji vietoj problema, o čia paskutiniai vietoj problema, kur tu nori pasirodyti prieš kažką, ir tau ją reikia išspręsti, o ne pinigų problema. Tai žmonės dažnai taip negalvoja ir galvoja, kad pinigai yra kalti ir kad labai daug pinigų turint. Tai aš manau, kad tikrai labai daugelį žmonių, kurie taip galvoja, jie ne ten ieško problemos ir šiaip pinigai jie neįsprendžia, nei nesprendžia problemą. Po tam tikro lygio, vėl aš visą noriu labai šitą pabrėžti, nes aš labai dažnai, kai kalbu, tai mėgsta žmonės sakyti, tai pinigai iš vis nėra problema, čia kaip pinigai, čia ne ten. Ne, ta prasme yra objektyviai kartais, kur tu negali nei investuoti, nei kažko daryti, nes tu tiesiog neturi pakankamai pajamų, neturi pakankamai turto ir tu negali gyventi taip, kaip turėtų žmogus gyventi saugiai ir emociškai ir psichologiškai saugiai, galbūt taip pasakysiu. Tai, bet tą lygį peržengus. Ne ten reikia iškoti problemų, reikia tiesiog nueikit pas psichologą ir pasišnekėkit ir tada, manau, pasimatys, kad ne pinigai. Darbo, man rodas, dar 50 metų į priekį. Taip, tai ta pinigai tikrai, ir net jeigu nukrenta maišas pinigų, tai kas iš to? Tai nepakeis nei tavo asmeninių santykių, nei tavo būsenos kažkokios vidinės, nei... Aš esu skaitęs tokį įdomią mintį, kad didelis pinigų kiekis veikia kaip padidinamasis stiklas. Kad jeigu tu, sakykime, esi geroje pozicijoje, moki valdyti, tai turi vertybę, sakykime, susidėliojęs teisingai, tai šitoje vietoje tai veiks nu, kaip geras padidinamasis stiklas ir tiesiog padidės būtent to vat, tavyje ir aplink tave, ką tu darai su tuo. Paraleliai, jeigu, sakykime, einame į kitas vertybės ir vat, pasirodymai, tarkime, noras ten kažką įrodyti kažkam arba noras, sakykime, išvaistyti ir visas tas, sakykime, nemokėjimas valdyti pinigų, tai tas pas pasimatys ir jį perdinamą stiklą. Ką manai? Pritartum, nepritartum? Mes pinigai tiesiog tai yra įrankis, mainų įrankis, iš esmės, jeigu taip jau visai labai paprastai žiūrint. Tai tu tiesiog gali daugiau mainų padaryti, turėdamas daugiau pinigų. Ir jeigu sakau, tai jau turi už ką pavalgyti, turi stogą virš galvos ir nelaša ant tavęs ir tu gali šeimą pasirūpinti, jeigu turi šeimą, jeigu neturi šeimą, tiesiog gali pilnai savim pasirūpinti.
tai didesnis pinigų kiekis tau leis daryti tai, ką tu norėtum daryti, jeigu ne sam ar pasvajoji tyliai daryti. Ir viskas. Bet tai tavęs nepakeis, tu nepasidarysi labai kitoks dėl to, kad daugiau pinigų turi, nes šitie procesai yra vidiniai, jie nėra išoriniai, kurie priklausytų nuo pinigų. Ir vėl tiesiog žiūrint į bet kokį žmogų karjeros tam progresinė tipiniam, kur tu tik pradedi dirbti ir gauni nedaug pinigų ir tada pradedi vis daugiau uždirbinėti ir taip toliau. Nėra taip, kad žmogus, būdamas analitiku ir būdamas šlikštus kitiems, tapęs vadovu ir uždirbdamas 4 kartus didesnį atlygį, pasidaro labai geras automatiškai ir tada pasidaro visiems, pradeda būti draugiškas, mielas ir taip toliau. Tai vėl, turbūt galima ras pavyzdžių, kur jeigu žmogus dirba už 500 eurų ir negali išgyventi ir yra piktas, nes negali išgyventi, bet taip, ir jam duosi 2000, gal jis iš tikrųjų yra geras žmogus, tiesiog buvo piktas, nes jam buvo valgyti, nebuvo už ką. Taip, bet bendraja prasme, tai tikrai pinigai aš nematau, kad kažką labai asmenybė gali keisti ir jo, tie tik labiau padidina, nes tu daugiau gali daryti to, ko tu nori daryti. Pagalbam apie tą truputį gyvenimo būdą infliaciją, nes at, užkabinai tą idėją, kad žinai, turi uždirbu 2x daugiau negu vidutinis darbo užmokestis ir atrodo vis tiek nepakanka. Ir kartais tenka susidurti ir paimkim, sakykime, scenarijų, vat, ten 25-30 žmogus jau pradėjo, sakykime, tam tikrą karjerą, dėjo iki vidutinio atlyginimo. Man patinka tie tokie, žinai, pavyzdžiai, kur dabar vidutinis, nu, tai tu žinai, ar tu gerai, ar tu blogai, ar geriau, ar blogiau gyveni, tai galima, žinai, gyventi. Ir, sakykime, juda į viršų su atlyginimu, tarkim, didėja, žinai, ten po 100, po 200, tarkim, pavyzdys. Kaip, manai, būtų efektyviausia valdyti savo finansinę situaciją, kad nepakliūti į tuos pastus, jog, žinai, padidėjo atlyginimas, taiga man reikia ten, nežinau, naujesnio, ten, nežinau, naujesnės mašinos. Kažkokių naujesnių daiktų, kažkokio tenais, nežinau, namo galbūt upgrade, arba bet ką, žinai, tik padidėjo atlyginimas, iš karto išlaidos žiūri, kad banko sąskaita identiška suma. Ar čia reikėtų daugiau investicijas dėti, ar čia reikėtų kažkaip procentaliai skirstyti, kaip manai, vat, iš šitos pusės? Aš pirmiausia nemanau, kad nuo to pabėgti galima realistiškai daugeliu bent jau žmonių. Turbūt yra žmonės, kurie yra labai disciplinuoti ir gali savo labai smarkiai valdyti ir tada pasiekia tam tikrą lygį. Labai kiekis, man rodos. Jo, ir, bet jų yra mažai ir aš manau, tai yra natūralu ir tą reikia pirmiausia priimti. Aš labai daug dalykų noriu, kad žmonės tiesiog priimtų, kad negalvotų, kad kaip kažką čia pakeisti ir kad čia blogai tiesiog priimti, kad taip yra. Ir yra daug tokių dalykų, kur tu tiesiog tu turi suprasti, kad taip yra, su to susigyventi, pašnekėti su savim, ką tai reiškia tavo asmeniškai. Ir tada tu jau gali spręsti, kiek tu nori gyventi pagal savo norus, kurie keičiasi su pajamom natūraliai, ir kiek tu nori labiau rūpinti savimi ateityje. Tai yra tiesiog trade-offas tarp savęs laimingo šiandien ir savęs laimingo ateityje. Ir čia yra visiškai pokalbis su savim. Ir kiekvienam žmogui tie atsakymai bus labai labai skirtingi ir lengviausias būdas, kaip išsispręsti, kai jau pasikalbiu su savim, kiek tai yra tiesiog procentaliai investuoti į ateitį. Nes pats pinigų kaupimas savęs yra beprasmis. Ir aš šitą irgi labai mėgstu pabrėžti, kad tiesiog taupyti ir kaupti vien tam, kad turėtum, yra labai beprasmiška, nes pinigai yra įrankis ir bet kok ekonomikos moksluose racionalų žmogus turi mirti su nuliniu biudžetu, iš esmės, ta prasme, tai yra tu visą gyvenimo. Ten legacy, nebent kažkokie yra kabliukai. Bet čia yra jau vėl emociniai. Jeigu mes žiūrim, grinai, racionalų agentą ekonomikoje, pagal kiekvieną vadovėlį jis turi mirti su nuliu turto, nes tu turi suskaičiuoti tiksliai savo pajamas, išlaidas turtą ir tada mirties diena. Žinoma, problema, kad nežinai kada, žinai. Taip, bet šiaip, taip žiūri. Tai jeigu tas kaupimas dėl kaupimo, man, aš visiškai niekad nesuprantu, kur žmonės taupau ir klausiu, o tai čia kažkam, ta tikslas prasme, yra. Jo, tikslas, ne, čia tiesiog taupau, nes taupau. Ir, tai kam? Įpračiai. Taip, jeigu tu skaičiuoji, kad tau pensijai reikės, aš va, tiesiog skaičiuoju, kad baziškai pensijai reikės apie 1 000 000 eurų va, mūsų, kad grupės amžiaus žmonėm. Tai yra pats tavo labai elementarus tikslas. Jeigu tu ten nuo 25-30 pradėsi investuoti po 3-400 vidutiniškai, tu labai tikėtina pasieksi šitą tikslą. Tai čia yra vat tas pirmas dalykas. Jeigu tu uždirbi 2000 ir kaupi po 200, tada vėliau 3 po 300, 4 tada po, nu, geriau būtų aišku didinti, bet tarkim, uždirbdamas 5000, tu pradedi ten kaupo 700 ir tu jau matai, kad tau atvažiuosi iki to vat milijono, kuris užtikrins tau bazinį pragyvenimo lygį, normalų senatvį, kur jau tu būsi turto sukaupęs, todėl tavo išlaidos bus mažesnės ir taip toliau. Tai it's fine, ta prasme, taškyk visus kitus pinigus. Pirk, ką tu nori, keliauk, kur tu nori, ko pergyvent. Ir tiesiog, arba peržiūrėt tikslą. Žinai, galim, gal anksčiau. Taip, galima tikslą peržiūrėt, bet reikia tiesiog, sakau, susitart su savim, ko tu, kur yra tavo tikslai. Ir
įsivaryti savį kampą, kad gyvenimo būdo infliacija yra blogai ir dėl to reikia jos vengti ir čia aš turiu labai savo... Neišvengsiu. Taip. Nes infliacija tu, užtikrina, kad vis tiek kažkiek reikės. Bet ne tik infliacija, tu šiaip kaip žmogus, tu nesi čia tam, kad tu tiesiog išgyventum. Tu nesi gyvūnas, kurio tikslas yra pavalgyti, pasidauginti ir tada pamiegoti. Ta prasme, tu turi turėti daugiau tikslų, tu turi aspiracijų, tu turi kažkokių norų, savęs realizavimo ir taip toliau. Ir kiekvienam tai yra skirtingai. Vienam tai yra tiesiog keliauti, kitam lenktyniauti su automobiliais, trečiam remti kažkokias labdaringas organizacijas. Tai yra kiekvieno asmeninis reikalas. Bet tiesiog kaupti, vat šito aš niekad nesuprantu ir kaupti tu turi su tikslu. Yeah. Resursai nėra, nes kitaip resursų yra švaistimas. Ir ką dažnai irgi labai matau ir girdžiu, kad nešvaistyti pinigų. Ir tai veikia tada, kai, pavyzdžiui, oi, čia jis nusipirko naują Porsche, pinigų švaistimas, ir su Avensis gali taip pat važiuoti. Bet pala, jeigu jis galėjo naują Porsche už kešą nusipirkti, tai jeigu jis būtų pasidėjęs tos pinigus sąskaitą ir tiesiog palikęs ten, tai būtų lygiai toks pat švaistimas pinigų, nes jie nenuėtų nei ekonomiką, nei pagerintų gyvenimo kokybę, nei pradžiugintų, niekam nebūtų naudinga. Tai yra lygiai toks pat švaistimas pinigų. Tai reikia labai taip pagalvoti. Šitas suvokimo principas. Bet vėl, be taupimo tikriausiai nebūtų galimybės investavimo, jeigu negalėtum turėti to įpročio atsidėti kažkurią pinigų sumą. Taip, tai čia aš dėl to labai visada agituoju, kad net kai pradedi tik dirbti ir uždirbi labai mažai, pradėk po 5 ar po 10 eurų atsidėti, ne tam, kad tiesiog formuoti įprotį. Įprotis. Aš visą laiką, šitas labai tas periodinis, kad žinai, ir jeigu gali dar automatizuoti tą vietą, kad tie pinigai čia Amerikoje labai tas, kaip čia, kai iš darbdavio iškeliauja, nu, turim Lietuvoje tokius minimalius pasirinkimus, bet lyginamai, sakykime, silpnesnius negu Amerikoje, kol kas bent jau. Tai jeigu būtų iš viso variantas, kad dalis tų pinigų, žinai, kuriuos išsirenkam, nukeliauja dar net neatkeliavus pas mus kaip paycheckas, tai aš sakyčiau, iš viso automatinis tas geriausias būdas iš overall. Taip. Ir tikrai šitą tai reikia turėti. Ir visą grįžtų prie to, kad nu, apie 20% investuot senatvėj reikia. Nesakau, kad tu turi ištaškyti visus pinigus, bet kai einam virš to pagrindinio tikslo sukaupti sočiai pensijai, reikia labai gerai pagalvoti, ar mums tikrai to reikia, ar mes geriau džiaukimės gyvenimu šiandien. Nu, man labai šiaip vieną knygą perklausiu, noriu papirinę kopiją irgi nusipirti, dabar neturiu, bet Die with Zero, nežinau, ar teko girdėti. Girdėti teko, bet neskaičiau. Nu, žinok, jeigu bus proga, rekomendacija iš manęs, nes labai tas vat, atveria būtent tą prizmę, kad iš tiesų tu turėtum, žinai, ir vėl, ir tą legacy truputį sutvarko, nes sako, ar tikrai tu turėtum vaikams palikinėti pinigus, kai jiems ten 60. Sako, jeigu tu nori jiems padėti atsistoti ant kojų, nu, tai padidinėk, žinai, kai jiems ten 20. Taip. Ir nu, daug tokių argumentų, kur aš sėdėjau toks, opa, žinai, nu, galvoja taip rutuliu jau sukasi po truputį, tai... Ja. Paidėkim truputį su investavimo tą prizmę, jeigu mes imam, sakykime, žmogų vis tiek pilnametis, tas nuo 18 iki kokių 60-60 dabartinio pensinio amžiaus, ar kiekvienas žmogus turėtų investuoti? Nemanau, kad visiškai kiekvienas. Aš sakau, aš visad brėžiu tam tikrą ribą, kad jeigu tu neturi iš ko pavalgyti ir tavo vaikai negali pavalgyti normaliai arba nueiti į mokyklą apsirengę nesusiplyšusiais batais, tu geriau neinvestuok. Yra prioritetų kitų tavo gyvenime. Investavimas yra tam tikra privilegija. Ta prasme, kad tu kaupi savo ateičiai. Kaupti ateičiai reiškia, kad tu šiandien nepanaudosi to turgo. Tu, kaip sakiau, start su šiandieno savim versus ateities savim. Ir nuskriaust šiandieno save ir jo labiau savo aplinką, už kurią tu esi atsakingas, tam, kad tu ateity būtum laimingesnis, yra labai savanaudiška. Todėl tikrai ne kiekvienas gali investuoti. Aš seniau sakydavau, kad visi privalo investuoti, bet aš kažkaip su metais, su amžium toks pradėjau daugiau apie tai galvoti ir supratau, kad tikrai ne. Ir tikrai yra situacijų gyvenime ir atveju, kai geriau neinvestuoti, nes tiesiog dėja taip yra. Bet manau, kad didžioji dauguma žmonių gali sau leisti investuoti ir turėtų investuoti ir tada jau kalbam tiesiog, kokią dalį pajamų galim sau leisti. Jeigu negali 20, bent 5%. Ir visi tikrai, kas dirba kvalifikuotus darbus, gyvena mieste ir, tarkim, tu žmonės uždirba po 1500 eurų Vilniuje ir gyvena kažkokiam bute, už kurio nuomą ten moka 700-800, nežinau, kiek dabar, tarkim, iki 1000, tu gali surasti poroje po 100 eurų, kuriuos gali investuoti. Tikrai gali. Tai prasme, čia nėra net. Tai tokie žmonės tikrai turėtų investuoti, rūpintis savo ateitimi ir versus, sakau, tas
pavyzdys. Kitas labai ribinis, jeigu tu dirbi už minimalį algą ir turi žmonių, kuriuos tu turi išlaikyti, už kuriuos tu esi atsakingas, ar tai būtų vaikai, ar tai būtų tėvai, ar tai būtų stoktinis, kuriam kažkas nutiko. Neinvestuok, nes tu turi dabar prioritetų žymiai svarbesnių. Kažkaip su pensijoj nebus gerai, bet tai ne, vis tiek tu turi pirmiausia prioritetų susidėlioti. Taip. Aš labai pritariu tam, žinai, grįžtam prie tos dalies, kur tu sakėjai, tu uždirbi dvigubai vidutinį darbo užmokestį. Nu, čia jau, žinai, nebe pinigų sumos klausimas, šitas tikrai gali, Taip. Bet galbūt su galva kai kuriuose vietose reikia susitvarkyti, kad iš tiesų peržiūrėti tą situaciją. Taip. O pajudinkim truputį tą, labai dažnai tenka susidurti su požiūriu, kad yra viena geriausia investicija Lietuvoje bent jau ir visi mėgsta nekilnojamą turtą, nes tai yra apčiuopama, tai mes žinom, kaip čia gausim pinigus atgal, aš galiu plytas pajudinti, žinai, kur tavo nuomonė šitoje vietoje? Žiauriai nemėgstu nekilnojamą turtą, nu žiauriai tiesiog nemėgstu, aš esu labai blogas pokalbės apie nekilnojamą turtą, nes turiu labai didelį emocinį tokį neigiamą svorį nešuosi į visus tuos pokalbius ir man... Pajudinkim. Man, nežinau, aš vien tas žodis nekilnojamas, man patinka likvidus turtas, kurį aš galiu prieiti iš bet kur ir panaudoti, bet kada taip, kaip man patinka. Aš kol kas per savo gyvenimą turėjau tik vieną pilną transakciją nekilnojamų turtų, kur nupirkau ir pardaviau ir taip pirkau iš esmės dėl to, kad gyvent kažkur reikia, yra nulinių palūkanų matematika, nesigavo, kad nepirkt, taip jau tada esi priverstas pirkti. Plus aš labai būlai iš ir buvau ir esu Baltiksų atžvilgiu ir vietinio ekonomikų atžvilgiu. Taip karas ir mūsų naciai kaimynai šiek tiek prislopina tą mano norą būti bullish, bet bendrai atmetus tą riziką, kurios aišku negalima taip atmesti, nes tai yra didelė rizika. Bet taip pažiūrės, aš tiesiog manau, kad mes esam labai įdomus ir patrauklus regionas ir dar turim kur augti. Okay. Ir dėl to man tas nekilnojamo turto pirmo mano transakcija ir buvo tokia, kad bus vis tiek tikrai uždirbsiu ir uždirbsiu neblogai. Ir tikrai uždirbu iš to neblogai. Aš šiuo metu, pavyzdžiui, neturiu jokio nekilnojamo turto, viskas yra vertybiniuose po, nes tiesiog pradėjau saugt palūkanų, pardaviau, nes man matematika nebesigavo. Ir čia yra pas mane viskas labai taip paprasta. Šiuo klausimu man bet koks turtas turi turėti prasmę ir generuoti gražą. Krentant palūkanom, gal vėl nusipirksiu kažkokį turtą, bet tai tikrai nėra mano prioritetas, man žymiai labiau patinka turėti likvidaus turto, kuris būtų prieinamas bet kada iš bet kur, momentaliai, be jokių 3-6 mėnesių lagų ir popierių pasirašinėjimų ir dėliojimų, ko tik ne, kurie mane tiesiog žudo, aš nemėgstu taip, tai va. Ir jeigu taip žiūrėt, aš suprantu turėti turtą, kuriame tu gyveni iš emocinės pusės, nes galiu suprasti, kodėl žmonės nemėgsta nuomojimo turto ir nori turėti nuosavą turtą ir jame geriau jaučiasi. Tikrai pilnai tai suprantu ir gerbiu. Suinvestuoti viską į nekilnojamą turtą aš neįsituoju, kodėl, nes tu turi žiauriai didelę geografinę riziką. Beveik visais atvejais tu esi priklausomas nuo monetarinės politikos, nes beveik visi už paskolas perka. Tada tu susikuri savo darbą, tai yra nuomininką. Jei net idealiausias nuomininkas yra laiko atžvilgių reikalauja kažkiek tavo resursų. Tada dar turi pildyti deklaracijas, dėliotumą. Ta prasme, tai yra tiek reikalų nusidėvėjimas, ten sofa sulūšta, važiuoja į naujos pirkt. Tiek reikalų ir dėl ko? Jeigu mes neimtumėm to auksinio periodo Lietuvoje nuo 14 iki 22, sakykime, metų, kur buvo nežmoniškas kainų augimas, o paimtumėm jav rinką, bet kokią rinką istoriškai, kur tas augimas nekilnojamo turto yra tarp 5% per metus. Ir paskaičiuotumėm nuomos pajamingumą 5%, mes atvažiuotumėm į arerą, jeigu palūkanas ten 2,5 taikom, kokius iki 10%. Tai yra nominalų į arerą. Jeigu mes tada užmetam visus nusidėvėjimus, laiko sąnaudas, mokesčius, taip toliau, realistiškai galim grįžti link 7, galbūt 8 priklausomai, bet long terminis 7-8%. 7-8% yra tai, ką tau gali sugeneruoti akcijos. Yep. Tai kodėl man turėti nelikvidų turtą, kuris man, gerai, nelikvidus galbūt nėra ta žodis, mažiau likvidus turtas, tai yra likvidumo premija vis tiek turi būti, kuris man suka galvą, kur man skambinėja ir sako, dėdė, atvažiuokit, tualetą sulūžo, reikia Raktus pakeisti. Panašu. Taip, dar tiesiog milijonas draudimai, tiesiog milijonas dalykus to susiję, kur tu turi galvot. Arba aš turiu pas tarpininką nusipirkęs jav akcijų ar tai fondų, nesvarbu ką, ir kai man užsinori nuvažiuoti kažkur patostogauti, aš tiesiog paspaudžiu sell 10 tūkstančių ir skrendu į atostogas. Ir tada grįžęs iš atostogų pažiūriu ir iš
cash flow prisideda gal. Ta prasme, tai man atrodo tiek yra privalumų likvidžiam turte, kad nekilnojamas turtas per niekur nekompensuoja tų privalumų ir tos gražos, kurią tu gali gauti paprasčiau, lengviau ir... ir Ypač tas pirmas, kai vat, diversifikacijos būtent argumentas, kai tu sukiši tokią didelį sumą į tą patį pirmą, kuris tau, nu vėl, pats gyvensi, čia yra tas emocinis, man rodos, pirkinys labiau negu bet kas kitko, bet aš tai labai pritariu, bet būna, žinai, bet gi ne tavo, tu neturi savo, žinai, nesinomuoji, nu, bet čia emocijos valdo, nes skaičiai valdo emocijos. Visiškai. Koks skirtumas, tai yra paslauga, tai gyvenimas, kažkur yra paslauga, kurią tu gali nusipirkti. Ir klausimas, ar tu nusipirksi už grynus pinigus dabar, ar tu nusipirksi iš žmogaus, kuris tau parduoda kaip paslaugą as a service, žinai. Tai, yep. tai bet vis tiek, tu perki ir tu moki pinigus ir tu gauni tą patį efektą, kad tu gyveni ir tau miegot, kad būtų kur. O jeigu vat, paminėjai truputį vis tiek, kad Baltijos birža, tau šiuo metu matai tą potencialą, kad tai yra kažkas, kas domina, iš diversifikacijos pusės, iš to, kad mes skaidom turtą, aš vis tiek spėju, kad nesėdi, žinai, 100% ar ten, žinai, 70-80% būtent į Baltijos biržą, nes ne, bet, ekonomiškai tai yra, žinai, vis tiek. Yra skirtumas tarp akcijų biržos ir ekonomikos, nes vietinė akcijų rinka visa yra labai nelikvidi palyginus ir jinai yra tokia... rami, kur tiesiog vietiniai prekiauja, mes neturim didžiųjų žaidėjų. Tai vietinės ten akcijų biržos, aš pavyzdžiui, nėra taip, kad ypatingai mėgčiau, aš turiu pozicijų, kurias pasukioju kars nuo karto, bet man tai yra labiau pažymėta. Aš labiau kalbu, kad aš būlu iš ant vietinės ekonomikos. Aš čia matau versluose potencialą, matau žmonėse potencialą, mes vis dar alkani, vis dar startuolio, kas tema nėra tokia jau didelė, mes turim tiesiog labai daug vietų, kur aukti. Tai čia aš labiau iš tokios pusės, kad jeigu tu neini į tam jau listinguotas įmonės, o jo, tiesiog, kad tu ekosistemoje labiau. Esi, tu ten gali uždirbti. Ir man, kas obviously labai aktualu, tai vietinių įmonių obligacijos, tai yra, kas man patinka, nes vėlgi tikrai geros įmonės moka didelės premijas, lyginant su vakarų pasaulio įmonėms, tai na, ten yra didesnė žymiai mano dalis turto, būtent skoloj, bet tai yra mano profesija, tai dėl to aš vėlgi esu bajas šitoj vietoj. Bet aš nekalbu apie vietinę akcijų biržą, kaip apie kažkokią panacėją, kuri gali labai daug aukti. Teoriškai taip, nes jeigu ateis instituciniai žaidėjai iš užsienio, tuomet jinai labai būmins, bet iki to labai ilgas kelias. Bet privačiose rinkose, tiek privačios skolos, tiek privataus kapitalo rinkose, venture capital pridėjus, angelų investavimą, tai, bet ten aš matau labai daug potencialo. Bet čia įsivertinam vis tiek rizika gan didelė ta vat politinė, kad mes turime labai, taip sakant, kaimynus, kurie galėtų sužlugdyti ir staiga likvidus turtas būtų, sakykime, netoks likvidus. Tai aš spėjau prisiemi šitą riziką. Taip, taip, taip. Tikrai šitą riziką yra ir taip tenka su ją gyventi ir tiesiog ta rizika kartais padidėja, kartais sumažėja ir yra labai cikliška, sakyčiau. Tai... Čia yra didžiausia problema šiuo metu, mano tokiam, kalbant apie kažkokias investicijas ir tą finansinį mano pasaulį, tai yra didžiausia problema yra Rusija. Tiesiog viskas čia yra vienareikšmiškai. Pajūdinkim truputį finansinį raštingumą pagal skaičių pusę. Teko bendrauti su Lietuvos banku spėjau ne vieną kartą, gal esi matęs metų pradžioje pasidalintą finansinio raštingumo, kaip čia... testo rezultatus, gal taip sakyk, jie pristatė. Mačiau, kad buvo, bet nepažiūrėjau. Tai labai greitai, realistiškai argumentas yra, kad paskutinis buvo darytas, jeigu neklystu, ar prieš 8 metus, ar prieš kažkas apie 8 metus, ir kad mūsų bendrai situacija gerokai pablogėjo, taip sakant, Lietuvoje. Finansų rinkoje sukiesi jau daug metų. Įdomu iš tavo paties patirties, taip sakant, ar matai, kad Lietuvoje žmonės labiau pradėjo domėtis finansais, ar mūsų finansinis raštingumas iš tiesų nukrito, nes aš sakyčiau, dabar vat, būtent paskutiniai keli metai, žinai, kaip matėm būmą, sakykime, infliacijos, staiga visi susigrebė, kad mums reikia kažką daryti su pinigais. Dabar, kai grįžom į tą 1%, nu, tai sėdi visi, galvoja, ačiū, žinai, nieko pavojingo, nors prieš 2 metus turėjom 20. Tai vat, kaip manai iš savo požiūrio, ar mes finansiškai daromės raštingesni, ar kaip tik judom į tą kitą pusę, kad kažkodėl net nepaliečiam šitos vietos? Žinai, klausimas, kaip Lietuvos bankas tiksliai tą visą tyrimą darė ir ką vertino, nes jeigu mes žiūrėsim grinai į investavimą, aš manau, kad tikrai raštingumas gerokai padidėjo, išaugo, žmonėms yra įdomiau ir daugiau domis ir natūraliai tada daugiau žino. Dabar bendrasis finansinis raštingumas yra visai kitas reikalas. Jeigu mes žiūrėsim, kas vyko Lietuvoje, tarkim, vėl nuo 14 metų iki 22, turėjom vienas sparčiausiai, jeigu ne patys sparčiausiai, dabar nesimenu atlyginimo augimą ir bendrai paimų augimą Europai, nulinės palūkanos, nekilnojamo turto bumas, startuolio ekosistemas sukūrė ir užbūmino ir kas nutiko, kad labai daug jaunų žmonių
tapo pakankamai turtingi ne tik vietiniais, bet ir Europos mastais. Ir nors jie ir domis investavimu, bet kitose srityse, kaip paskolos, leasingai, tiesiog visi kiti reikalai, jie yra palikti labiau už nugaros ir apie juos galvojama mažiau, nes atrodo, kad kai tu gyveni gerai, kad gyvensi geriau. Tau 30 metų, žinai, tu ten uždirbi 5000, esi kažkokiam startuolyje vadovo pozicijoje ir ten viskas yra labai nuostabu ir tu galvoji, kad taip ir bus, ir bus, ir bus, ir bus. Tai aš manau, iš tos pusės tikrai yra pablogėjusi situacija, nes tie, kas pragyveno 2008 krizę ir prarado pinigų, jie yra žymiai atsargesni, jie žymiai labiau atsakingiau žiūri. Nauja karta atėjusi, jinai neišgyvenus krizės, jie tikrai žiūri žymiai mažiau atsakingai. Tai aš čia matyčiau dvi tokias pusės. Yeah. Kur investavimas tikrai yra geriau, ta prasme, vienareikšmiškai yra geriau, ypač jaunų žmonių tarpe. Asmeninių finansų valdymas aš būčiau linkęs tikėti, kad yra blogiau ir jeigu Lietuvos bankas sako, pablogėjo, tai aš manau, kad būtent iš šitos sferos ateina tas pablogėjimas. Nu, ten daug ką vertinam, bet vėl vertinam ten, kai tūkstančio žmonių vos neklausimynas, skirtingais keturiais, man rodos, etapais. Vienas, kuris man įstrigo, buvo, kad sudėtinės palūkanas ir kaip jos veikia, atpažįsta 30% žmonių, taip sakant, gali paaiškinti. Didžioji dalis net nesupranta, kaip tai veikia. Čia dintos klasės kursas jau nepraeitas. Ir man toks atrodo, žinai, nu čia kertinis dalykas, ką tu turėtum suprasti investavime, nes tai nu, sukuria tau turtą ilguoju laikotarpį ir atrodo toks ne, paprastas dalykas, kurį visi praėjome mokykloje, bet kažkaip nepritaikėme tų žinių savo gyvenime, kad galėtume sakyti, va, tai veikia. Tai. Bet dėl, aš nežinau, kas yra geriausias būdas vertinti tą finansinį raštingumą, ar mes turėtume sakyti, žinai, edukaciją ir aš galiu atsakyti tuos dalykus, ar bendrai, kaip aš, žinai, valdau ten savo finansus ir, žinai, kokias ten finansinės pagalbės, kiek įrankių naudoju, kaip lyginu, ar ten kokia nors cyber security, žinai, dalis, nes irgi teoriškai patenka į tą pačią vietą, bet šiaip įdomus, ten 20 minučių pristatymas, aš kažkada dariau apžvalgą, tokia visai užveda ant kelio, bet vat, įdomi buvo nuomonė, ar galvoji, kad pablogėjo ar pagerėjo ta vat, situacija, tai labai įdomus atsakymas buvo. Dabar pajudinus truputį infliaciją prieš porą metų, kur turėjom, taip sakant, dviženklę, man rodos, Europoje, jeigu neklystu, viena buvo iš to pasirinkimų, ten Turkijos gal tik ten šuolis truputį kitą. Zonai, tai yra eurozonai, buvom tikrai jo, lyderiai. Vienas, viena, lyderiai šitoje. Su Estais kartu. Kur nenori būti lyderiai. Daugelis žmonių tuo momentu pagalvoja, kad žiūrėk mes, ir indėliai tuo metu, man rodos, aš, jeigu neklystu, vidutiniškai ten 0,1 kažkiek procento garantavo mums tos grąžos. Daugelis žmonių atėjo į investavimo pasaulį ir pradėjo ieškoti, žinai, kur čia galime įdarbinti pinigus. Ir kai kurie žengė kažkurios žingsnius, kai kurie galvoja, žinai, ai, palauksiu truputį, pažiūrėsim, kaip bus, nu, ir pamatėm, kad, taip sakant, susivaldė situacija, metai praėjo, taip sakant, ir taip toliau. Jeigu žiūrint į tą žmogų, kuris va dabar, žinai, atsidirbo, uždirbo, atsidėjo pinigų, va toj taupykliai be tikslo ir sugalvojo, kad žiūrėkit, yra investavimas, yra kažkas, kur mes galime įdarbinti pinigus. Kur manai būtų toks pirmas žingsnis, čia būtų, nežinau, knyga, būtų kažkokia specifinė edukacija, ką paskaityti, kaip efektyviai nuspręsti, kur čia galėtume keliauti per tą investavimo kelionę pačioje pradžioje. Nes informacijos tikrai daug, sakant, į Google suvest, kur investuoti, tai čia gausi, nežinau, kiek tūkstančių ten tų puslapių, žinai, ir kiek jų teisingų, kiek neteisingų, jeigu užsienio dar publikacijas paimam, nu, tai va, investicinė sąskaita, aš tikriausiai vienas populiariausių pasakymų, jeigu va, aš ten brokeryje pasilieku pinigus, nu, tai man nereikia deklaruoti ir aš taip, nu ne, taip sakant, VMI tau pasakys šitą vietą, bet norisi vat, galbūt tavo įžvalgo, kur galbūt žmogus galėtų pradėti su kažkuriom investicijom, išsiaiškinom, kad galbūt nekilnojamas turtas nebūtinai geriausias, žinai, pasirinkimas pirmam šuoliui, kur manai čia gera edukacija arba geri praktiniai žingsniai arba gera, vat, gera šaltinis nagrinėjimui. Aš tai visą sakau, kad tiesiog nueikit į savo banką, namų banką, kurį naudojat, nusipirkit kelis fondus ten esančius ir tada nueikit per bet kurį tarpininką nusipirkit kelias akcijas, kurios jums patinka, kurio naudojama telefoną, turėjo iPhone, nusipirkit Apple akcijų. Tiesiog ne už daug pinigų, bet už kažkiek. Ir žiūrėk, kas bus. Ir tada, kai žiūrėsi, kas bus, pradės skaityti ir domėtis, kodėl tas vyksta ir kaip čia vyksta. Ir būtent taip pradėjus po truputį didinti savo investicijas, alokuoti daugiau pinigų ten, kur tau įdomu ir patinka. Ir man atrodo, tai yra pats paprasčiausias ir geriausias kelias, kai tu ir įsitrauki praktiškai ir tada bandai suprasti tą praktiką, skaitydamas teoriją.
Nu, dabartiniai žiniasklaida ir informacijos ties rautai visą laiką, jeigu tave tik sudomins investavimas, štai tau investavimo informacija, tai tas irgi geras dalykas, kur atves. Ir tikrai yra daug gero to bazinio turinio, nes bazinis turinys labai yra daug kur panašus, jis iš esmės nesiskiria. Jeigu tai nėra žmogus, kuris suinteresuotas parduoti tau kažkokį konkretų finansinį produktą, tai jeigu jau rašo, beveik visada parašys iš esmę tą teisingą, jeigu tu nenori pasikėlę, nusipirk finansų vadovėlį. Ir paskaityk. Ir ten bus labiau akademiškai, bet esmė bus ta pati. Tai čia tikrai tos teorinė dalis, mano nuomonė, yra mažiau aktuali, jeigu kalbam apie visišką bazinę, šaltinių gerų yra daug ir kaip tik yra, sakyčiau, mažiau šaltinių, kurie yra labai blogi. Yeah. Tai jeigu tu ateini su realistiškais lūkesčiais, suprasdamas, kad kosmoso neuždirbsi, kad reikia ramiai po truputį, ir jeigu tu nueini į banką ir ten pradėjo investuoti, tau jau vadybininkas ar vadybininkas papasakos, ko čia gali tikėtis, kas čia gali būti. Bankai irgi mėgsta parduoti tam tikrus įrankius. Taip, tai tu gali kažką nusipirkti, bet tai yra vat praktika, kur tu pasimokai, bet tiesiog realistiški lūkesčiai ir tada praktika ir skaitimas ir viskas, ir tada per porą metų tu pilnai jau pasiruošęs normaliai investuoti. O kas yra realistiški lūkesčiai, nes čia kartais tenka... Aš manau, kad tiesiog tas folklorinis lūkestis 10%, kur čia visi apie jį išneka, yra pakankamai realistiškas ir ties jo reikėtų užsinkaruoti ir tikėtis, kad ten net garantuotai bus plus minus 2% ir 3% šonus, bet vat, užsinkaruot ties 10% ir galvot, kad tai yra vat, normalu ir viskas, kas yra labai virš. Ir aš taip pakomentuosiu per metus, nes laiks nuo laiko gaunu komentarus. Čia per mėnesį, ne? Aš taip... Ne. Ne, tai taip. Tai vat užsinkaruot tą lūkesį 10 per metus ir galvot, kad tai yra normalu. Ir taip, tu gali įsivaizduoti, kad tu esi gudresnis už visą pasaulį ir uždirbsi daugiau, bet visat prisimint, kad yra 10 per metus yra tai, kas yra visiškai normalu ir įprasta. Ir nuo ten ir pradėt suvokt, kad jeigu 20-30 tai yra daug, nes tai yra du kartus daugiau negu 10, tai tiesiog du kartai yra daug. Yeah. Ir jeigu yra 3 ar 5, tai turbūt jau yra mažok ir tu gal per mažai rizikos prisimė. Yeah. Ir taip pat prasinaviguot. Aš labai šitą vietą prituriu. Žinai, tie 10% kartai žmonės atsėda ir įsivaizduoja, kad čia bus tai vat diena praėjo, o tai kur mano rezultatai. Tai čia irgi... Bet, labai naivus įsivaizdavimas, kad aš labai dažnai sutikdavau dabar jau mažiau, kadangi šneku, tai mažiau stinku, bet tai, kad investavimas yra kelias į praturtėjimą. Ir nesuvokiant, kad praturtėjimą per labai ilgą laiką. Ir tai, kad tai nėra kelias į greitą praturtėjimą. Ir tikrai iš investavimo, aktyvios prekybos ar spekuliacijos praturtėti tikimybė yra maždaug panaši, kaip turbūt kazino praturtėti. Jeigu žiūrint visiškai visą populiaciją, kiek jų yra bandžiusių, kiek bandai, tai matematinė viltį vedant, nieko gero tau nesigaus. Tai ir tai suprantant, reikėtų labai ramiai suprasti, kad tai yra labai ilgalaikis dalykas ir čia neturtėjimui. Čia irgi tas, žinai, emocinis, žinai, variantas, kur visi nori būti daugiau negu vidurkis. Taip. Ir kaip ten pagal statistiką 70-80% tų, kurie atsako, galvoja, kad jie yra aukščiau vidurkis. Ir staiga, žinai, nu, matematika šitoje vietoje išsigrynė. Pajūninkim truputį aktyves investicijas. Vis tiek, esi fondų valdytojas šiuo metu Milvos kompanijoje ir žinai, turto valdytojo pozicija kartais yra toks, žinai, atrodo už užsklandos. Ne visą laiką aišku, ką turto valdytojai veikia. Čia turi labai daug informacijos, turi sėdi prie lentelių. Kaip atrodo tas day to day? Kaip dažnai, man tikriausiai tas pagrindinis klausimas, kaip dažnai tenka aktyviai valdyti portfelį, kad iš tiesų tie, sakykime, mainai arba treidai arba veiksmai vyksta, žinai, kas minutę, kas valandą, kas dieną, kas ten kelias dienas, ar strategija susidėlioja ir tai didžioji dalis yra automatizuota. Čia galbūt truputį, žinai, nupiešti tą scenarijų, žinai, kaip profesionalas šios srities, kiek laiko, žinai, praleidi su tavo aktyvia prekyba. Čia labai priklauso nuo to, apie kokius fondus kalbam visada, nes yra viena riba pensijų fondai, kita riba ten privataus kapitalo fondai, ar per vidurį tada turim visą paletę fondų, tai labai viskas priklauso ir nėra viena reikšmė atsakymo. Tarkim, JAV hedge fondai veikiantys didesnį, jie veikia tuo principu, kad yra pagrindinis valdytojas, kuris atsakingas už strateginius sprendimus ir tada yra komandos, kurios yra susideda iš tam tikros dalies fondo valdymo, tai yra portfolio manageriai, kurie tiesiog tam tikrą strategiją įgyvendina ir jie turi savo mažą komandą, kuri užsiima analitiką, padeda realizuoti strategiją ir taip toliau. Tai čia yra vienas, pavyzdžiui, pavyzdys.
Lėsiu konkretinsiu tada, nes pas jūs vis tiek dabar, jeigu neklystų, vienas pagrindinių yra būtent skolos vertybiniai popieriai Baltijos biržoje. Ir specializuojas šitoje sferoje, pats ir pats aktyviai investuoja kaip individualus žmogus. Vat būtent tas pavyzdys, jeigu paimam, nes tiek birža nebūtinai, sakykime, gigantė pasaulio, kiek šioje vietoje tenka va, tą daryti veiksmų papildomą kiekvieną dieną? Šiaip per mėnesį mes apie 100 sandorių darom, kartais daugiau, kartais mažiau, bet vidutiniškai, sakykime, apie 100 sandorių yra per mėnesį daroma. Tai va, tai vidutiniškai 3 sandoriai per dieną. Dalis jų yra automatizuota, mes esam likvidumo tiekėjas ir market maker rinkos formuotojas, jeigu lietuviškai kalbant vietinėje biržoje. Neturim oficialios designacijos market makerio, nes dar iš vis, man atrodo, tokios nieks niekam nesuteikia šitoje vietinėje skolos rinkoje. Ne visi žino, kas tas market makeris dar. Taip, tai mes, bet de facto mes esam tas market makeris ir mes tiesiog daugelį pozicijų, kurios yra sąraše, turim išstatę pirkimo pardavimo sandorius, tam tikrų to vadinimų spredų ir tie sandoriai vyksta automatiškai, mes neturim jų uždėti, nes tai yra tiesiog statyti limitai, pavedimai su tam tikra pabaigos data, tai ten įvyksta automatiškai, tu turi prižiūrėti, kiek kokia pozicija pastoja likusi kabo ir sudėliuoti tuos, pažiūrėti, ar kažkas nevyksta, kad kainą pastumdyt, bet tai yra toks mažiau aktyvus darbas. Ir tada yra kita dalis darbo, kur tu aktyviai kažkuo prekiauji, kažką darai, ieškai naujų pozicijų, nori keisti senas, nes vėl portfelį yra virš 50 pozicijų, virš 30 emitentų ir juos visus reikia sužiūrėti, sekti, kiekvieną dieną tu gauni. Nebūtai kiekvieną gerai dieną, bet dažnai gauni informaciją, kad tas pasikeitė tas, nuo to, kad ten vadovas pasikeitė, iki to, kad dabar čia centrinis bankas išleido prie šitą įmonę kažkokį tai raštą, vat, Mogo Finance, 11 dabar būsi Mogo Finance, veikia Kenijoje, Kenijos centrinis bankas, prieš juos kažkokį tai raštą išleido ir tada eini ieškoti Kenijos žiniasklaidoje, kas vyksta ir kodėl vyksta ir kas, ką su tuo daryti ar iš vis kažką daryti. Tai to darbo yra labai įvairaus aktyvaus ir tas vėl, mano dabar jau pozicija jinai yra pasikeitusi nuo to, kai buvo seniau, nes seniau tai buvo viskas, dabar aš labiau už strateginius dalykus atsakau, turim komandą besiformuojančią, kuri už daily labiau atsako, tai bet labai daug yra tiesiog nuolatinio informacijos srauto, kurį tu turi vertinti ir suprasti, ar su tuo tu turi kažką daryti ar neturi daryti. Ir tada tik tais yra jau tie sprendimai, kur tu, jeigu nusprendi daryti, tada ką daryti, kaip daryti, per kur daryti, kam. Ir būtent informacijos srauto valdymas turi būti yra pagrindinė darbo dalis. Ar tada visą ten dokumentaciją, visą šitas, bet tai ten jau nėra ką gilintis, nes ten jau toks natūralus. Informacijos valdymas, toks aš sakyčiau, pagrindinis tas, kur žinai, reikia įsivertinti. Noriu truputį susieti ir vis tiek visiškai dvi skirtingos sferos, bet su aktyviu treidinimu, kuris dažniausiai žmonės užpuola, kaip, aš nežinau, kodėl aš skaitausiu, kad tikslinis klientas, bet mane atsai pastovė į Facebook'e, Instagram'ai puola, kad va tu tai pirk kursus apie treidinimą. Ir statistika šitoje vietoje negailestinga, bet norisi įžvalgų iš profesionalo, būtent žmonės, kurie, sakykime, pradeda investuoti ir jiems ten, žinai, va žiūrėkit, copy-paste, signalų pardavinėtojai, dar kažkokių variacijų, žinai, kur ten mokymus treidinimo pardavinėja. Ir idėja, kad čia galim greitai įsėdinti prie ekrano, keli paspaudimai, keli grafikų variacijos kažkokios ir iš tiesų uždirbinėti milžiniškus pinigus. Gal gali truputį nušviesti publiką savo nuomonę šioje vietoje? Tai yra turbūt keli dalykai. Tai pirmiausia, iš aktyvios prekybos tu tikrai gali uždirbti daugiau negu tiesiog iš rinkos. Mes, pavyzdžiui, savo obligacijų fonde tai demonstruojam. Kiekvienais metais uždirbam papildomai 3-4 procentus, sakykime 3 procentus, konservatyviau pasakysiu, 3 procentus būtent iš aktyvios prekybos, iš aktyvios portfelio valdymo. Ir tai yra tiesiog dokumentuota, tai yra faktas. Bet mūsų pozicija tai leidžia daryti. Mes, kaip sakiau, esam rinkos formuotojas, mes esam pagrindinis žaidėjas, mes turim 10-15 tarpininkų, neskaitant Baltijos šalių, tai yra ten Šveicarija, Skandinavija, taip tai Vokietija, visos šalys, kurios per mus daro sandorį, mes valdom labai daug informacijos ir turim labai daug informacinių pranašumų prieš bet kokį kitą žaidėją, dėl ko mes ir galim tai pasiekti. Jeigu tu sėdi namie prie kompiuterio ir bandai kažką paspaudinėti Amerikos rinkoj, neturi jokio BBC pranašumo. Taip, tu turi turėti informacinį arba kažkokį matematinį pranašumą tam, kad galėtum uždirbti daugiau. Tai yra labai natūralu ir žmonės dažnai to nevertina ir galvoja, kad tas informacinis pranašumas yra 5 linijų nupiešimas ant ekrano. Ir vėl, statistinis modelis, techninė analizė yra tiesiog statistinio modelio kažkokio, bendrai statistinių modelių reprezentacija gali būti techninė analizė ir tiesiog populiari techninė analizė yra paprastinti statistinį modelį sukramtyti į pardavimą. Jie
nereiškia, kad jie yra blogi ar geri, bet tai tiesiog reikia suprasti, kad statistinis modelis yra esmė, o ne tai, ką tu nupieši ant grafiko. Ir tarkim, Simonsas iš Trenteho, jisai yra Medallion fondas. Geras pavyzdys, kaip dėsningumai statistiniai modeliai veikia ir tu vidutiniškai gali kiek 30, kiek metų uždirbinėti 60%+ gražą per metus. Bet vėlgi, tu, kai samdai didžiausius protus pasaulyje iš geriausių universitetų, kurie neturi nieko bendro su finansais, o visat su fizika ir visais kitais dalykais, ir konstruoja tau statistinius modelius, tu jie moki po milijoną per metus. Yeah. Tai yra viena, kai tu vėl grįžtant prie to, kad tu sėdėsi namie ir spaudinėsi mygtuką dėl užsimetęs, nežinau, RSI ir du moving average'us. Yeah. Tai tu neturi informacinio pranašumo, tu neturi nieko. Tai aš vis atsakau apie aktyvę prekybą labai paprastai. Tai yra kaip verslas. Maksima perka ir parduoda pieną ir už to uždirba pinigus. Yeah. Tu pirkdamas ir parduodamas pieną, greičiausiai neuždirbsi pinigų, nes tu neturi jokių konkurencinių pranašumų ir informacinių pranašumų. Tas pats yra aktyvi prekyba. Tai yra verslas, jeigu tu žinai, kaip tame versle uždirbti, kodėl tu išsiskirsi, kaip tu konkurencinio kojo laimės, valio, pirmin, gali. Bet tai nėra nei paprasta, nei lengva. Tai yra tiesiog verslo kūrimas ir reikia suprasti, kad tai yra pilnas verslas ir kad daugelis žmonių neturi tiesiog resursų tam, kad galėtų tą verslą vystyti. Na, buvai pridėti. O pajūninkim truputį kursų pardavinėjimus visus šioje vietoje, nes labai populiarus variantas. Žinai, va, žiūrėkit mano success stories, aš uždirbinėjau ten kokį, nu, žinai, treidus galima nusikopijuoti labai lengvai, pasakyti, kad žiūrėk, va, success story, nesvarbu, kad ten 90% gali būti fail stories, bet sakyti, žiūrėkit, kaip man sekasi, mokėkit ten arba prenumeratą, arba už kursą kažką sužinosit. Kur tavo nuomonė šioje vietoje? Nežinau, aš pats kursus kars nuo karto organizuoju, tik mano tie kursai būna tokie labai, kaip man dažnai sako, nuobodus, nes aš tada sakau, labą dieną, pradėsiu nuo to, kas yra finansų rinka, dabar jis sakė, kas yra akcija, kas obligacija, ir aš stengiuos mokyti visus tos basicus, kad žmogų įvesti, kad jis turėtų tvirtus pamatus ir tada papasakai, kaip veikia investavimą ir tokius labai bazinius dalykus. Yeah. Tai ką tu iš esmės gali sužinoti universitete, tiesiog aš vietoj to, kad tu eitum į universitetą ir sudėtum keturis metus, tai aš kondensuoju, sudėlioju trumpai, kad būtų ten per 5 savaites. Ir tokių vat, žmonių yra tikrai nemažai, ir ne tik Lietuvoje, bet kurie tokius moko paprastus dalykus. Tai aš manau, kad su tuo viskas yra gerai, nes vėl žinau, kad žmonės mokos labai skirtingai ir kai kuriam užtenka YouTube tą patį pažiūrėti. Kitas nori mokytis tik tada, kai sumoka, trečias nori ateiti pasimokyti ir pašnekėti su kitai. Tai yra labai daug skirtingų. Tai šitie mokymai, man atrodo, jie yra tiesiog tokia viena iš formų, kaip tu gali perduoti informaciją žmonėm, kurie gali pasinaudoti. Tai prieš šitus tikrai nesu nieko prieš ir manau, kad yra nemažai žmonių, kuriem jie kuria vertę. Aš tiesiog esu kituose disciplinuose pirkęs mokymus, tuos bazinius ir, pavyzdžiui, irgi, kai aš sumoku ir esu priverstas žiūrėti, kai sumokiau, man tiesiog veikia geriau. Tai yra... Ir dar priklausimas, kiek sumokėja irgi, žinai, ten... Tai čia jau detalė, žinai, ten vis tiek tie visi kursai, jeigu tai yra adekvatus, paprastus žmogaus daromi, tai ten bus pora šimtų turbūt jau per, ir už kursus ir viskas, nes visi supranta, kad tiesiog turi būti... Nu, ten aš savo pavyzdžių turiu, kai Udemy nusipirkau už 5 eurus ir pradėjau 1 minutę ir kažkas, žinai, užėjo kaip prioritetas ir taip ir sėdi pas mane. Tai kai sumokai ten kokį 100 eurų, daug labiau tikėtina, kad aš nueisiu ir padarysiu. Taip, bet nu, vis tiek, ta prasme, standartiniai kursai, aš nemanau, kad jie turėtų būti baisiai brangus, tai yra pora šimtų turbūt eurų klausimas. Ir tai su šitą industriją aš manau, kad viskas yra gerai, jeigu tau kažkas iš tiesiog bet kurios industrijos, nekalbam čia tik apie finansų, bet iš bet kurios industrijos profesionalas ateina ir sako, žiūrėkit, aš tiesiog sukramtytą medžiagą jums paduosiu per trumpą laiką ir jūs gausit pagrindus, kurie padės orientuoti. Ok. Tada yra kita dalis. Tie kursai, kurie tau žada, kad tu uždirbsi labai daug, tapsi turtingu, išmoksi kažkokių neįkainojamų gebėjimų ir galės ar ypač kopijuoti kažkokius treidus. Yeah. Ir čia aš jau matau dažniausiai problemą, nes tai yra vėlgi galioja bet kur. Tai yra kaip ir verslo mokymai kažkokie, kur išmokys tai daryti verslą. Tai nėra teorijos klausimas. Visada aš ir per savo kursus visiems sakau, kurie nori ir ateina, sako, bet nu, tu praktikos pamokyk, čia kaip čia prekiauti. Žiūrėkit, jūs galit visą dieną, visus metus, 10 metų skaityti, kaip reikia groti pianinu. Yeah. Kol neprisėsit ir nepradėsit groti, tol teorija visiškai bus bevertė. Ir tas pats yra bet kurioje srityje, ar tai kalbėsim apie investavimą, vairavimą, verslo kūrimą, nesvarbu ką. Teorija padeda išvengti klaidų, padeda suprasti, ką tu gali realistiškai pasiekti, ko tu turėtum vengti.
Tam, kad tu pradėtum uždirbinėti, tu turi sėsti ir dirbti ir įgyti praktinių žinių, praktinių gebėjimų, suvokti savo rizikos toleranciją, jeigu jau kalbam apie investavimą, suvokti, kur tau komfortu, kas pato. Tiesiog yra milijonas dalykų, kur tu turi išgyventi ir praktiškai suvokti. Dėl to aš nemanau, kad yra realistiška išmokti žmonės, pavyzdžiui, aktyviai prekiauti per trumpą laiką. Nebent tai yra 10 metų testiniai kursai ir 5 metų, sakykime, gerai. Yeah. Testiniai kursai, kur tu tiesiog su profesionalu sėdi. Bet, nu, tai dažniausiai vadinas hedge fondas, kurį tu ateini dirbti, tau štai ilgą dar moko, ne tu, už kur tu smogė. Tai, variantas. Taip, tai yra, nu, tai aš tuo netikiu ir visi signalai vėl. Aš tikrai įsivaizduoju, kad yra, tarp signalų pardavėjų, čia gal tai labiau kontroversiška nuomenė, bet kad yra žmonių, kurie gyvena mažiau turtingose šalyse ir jie galbūt neblogai visai investuoja arba aktyviau prekiauja pagal savo tam tikrą strategiją ir gali pasiūlyti daugmaž vidutinę rinkos gražą ilgojo laikotarpiu, uždirbti būtent vat, iš tos aktyvios prekybos savo. Ir aišku, resursų prasme tai yra visiškai kvaila aktyviai prekiauti, jeigu tu taip. Bet tarkim, tu, tai nėra skemas. Tarkim nori. Taip, tai yra perse nėra skemas. Tu turi tada veiklos visai dieną ir gali uždirbti tiek pat, kiek rinka. Ir aš to, tai sakyčiau, tokių variantų tikrai yra ir tie žmonės nėra piktybiniai, jie nu, mato, kad uždirba ir jie tada nori daugiau pinigų, nes jie nemoka sukurti kažkokios institucinės struktūros, neturi galimybių, neturi resursų. Tai yra šituos dar išskirsčiau, bet kaip atskirti, ar tai yra piktybinis žmogus ar ne, aš nežinau. Ir dėl to mano nuomonė tikrai bet kokių kursų, kurie sako, kad aktyviai dirbti, išmokysiu praktikos per teoriją, aš siūlyčiau nu, labai labai skeptiškai žiūrėti ir tikrai įsivertinti, kas tave moko, kodėl moko, kaip moko ir labai daug dalykų, nes sakau, nu, man tas, aš neįsivaizduoju, kaip išmokyti žmonės praktikos per teoriją, tikrai neįsivaizduoju. Aš dar gal pridėčiau iš tos pusės vieną filtrą, kurį aš dažniausiai dalioju, pasižiūrėti į žadamą gražą. Nes čia labai greitai dažniausiai žmonės perspaudžia, tai į skemų pusę žiūrint. Tai kai sakom, kad mes uždirbsim ten 10-20% per mėnesį, tai mes turim legendinius pasaulio investuotojus, kurie vidutinė graža, ten Warren Buffett, man rodos, vidutinė graža yra apie 20% ta compounding. Aš visą Simonsą naudoju, kaip pavyzdžiui, 60% ant medaliono. Ir čia, taip sakant, čia yra visiškai top. Nes, jeigu tu gali tai daryti, kam tau kažką pardavinėti, taip sakant. Aš šiaip galiu, aš irgi čia biškiai taip turiu tą kitą kadavę, kad jeigu tu gyveni, nežinau, kažkur Pietryčių Azijoje, kur pragyvenimo lygis yra tiesiog labai žemas, ir tu kapoji 3 metus po 50%, tu gali norėt pardavinėti, nes tavo kapitalas yra tiesiog per mažas, kad tu dar kažką daugiau su tuo padarytum. Bet čia dažniausiai bus tiesiog survivorship bias ir žmogui bus pasisekę 5 metus iš eilės tiesiog monetas mėtyti vis taip, kaip reikia. Statistika ir kažkam pasiseks. Taip, tai taip gali būti, gali ir 5 ir 10 metų žmonėms sektis, darant labai keistus sprendimus uždirbti daug. Tai tiesiog gali, nu, yra tikimybė, kad taip nutiks. Tai aš ten, sakau, aš ten orą galiu tikrai suprasti, bet vėl, jeigu tu... Labai specifiniai pavyzdžiai, žinai, tai vienetiniai variantai. Jeigu tu perki šitus kursus, turi įvertinti tos dalykus, kad yra tiesiog arba yra labai daug scenarijų, kur žmogus toje bando apgauti, žmogui tiesiog sekas, žmogus nežino, nesupranta, ką daro, ir jisai bando parduoti, nesuprasdamas, ką parduoti, taip, taip visi šitie. Tai yra vienas scenarius, kad štai čia yra kažkoks šitam Telegramo kanale genijus, kuris prekiauja geriau negu visa industrija, kuris uždirba daugiau negu visa industrija, bet jis iš tas prašo 100 eurų per mėnesį. Tai kuris scenarius tiesiog realistiškesnis ir taip įsivertinus, dažniausiai aš sakyčiau, gal nebūtina. Man tai šiaip vienas dar iš investavimo tokių ideologijų ilguoju laikotarpiu. Aš visą laiką galvoju, kad tai turėtų atgauti tau laiko ilguoju laikotarpiu. Taip. Nes tu atsidedi pinigus tam, kad sumokėtum sąskaitas ateityje, kad tu atgautum laiką. Man aktyvi prekyba visą laiką tokia, žinai, kertasi su ta, nu, gal tu gali greičiau uždirbti tą laikotarpį. Bet šiuo metu, ypač jeigu žmonės, sakykime, neturi kapitalo ir pradeda nuo lyginamai mažų sumų, nu, tai čia statistika labai rodo, kad mes tikėtinai įsidarbinsim save į veiklą, kurioje dar mes net nebūsim produktyvus. Galbūt, žinai, verslas ir tiesiog eiti ir, žinai, va, vystyti hobį, kaip pasakai, būtų efektyvesnis variantas, nes ir patiktų labiau, ir smagiau būtų, ir gali būti, kad iš tiesų atneš labai didelius rezultatus. Nes nu, dažniausiai, jeigu tave tai veža, tu įsigilinsi daugiau negu didžioji dauguma.
jeigu tu įsigilinsi daugiau negu didžioji dauguma, tu turi konkurencinį pranašumą, kodėl tu gali tai monetizuoti. Jeigu išmoksi monetizuoti, atneš tuos pinigus, kurio, nu, kur investicijos net negali atnešti. Žinai, verslo grąža tikriausiai visą laiką viršys, taip, nu, gero verslo. Paimkime per tą prizmę. Taip, visą, be kalbų. Gerai, paskutinėje porą klausimų, tai vienas yra labiau galbūt investavimas ir pastaruoju metu tenka susidurti. Mes turime brokerius vienoj pusėje, turim licenzijuotus, taip sakant, Lietuvos banko patvirtintus variantus ir turime bankus kitoje pusėje irgi. Ir jeigu mes įmame, sakykime, tiesiog paprasčiausia tarptautinė rinka, paimkime va, ten mažoji sveiko proto investavimas arba Simple Path to Wealth, kur paprasčiausias S&P 500. Ir ne rekomendacija, bet tiesiog toks, galbūt sakyčiau, populiariausias indeksas į pasaulyje, jeigu neklystu. Kur sakytum geresnė pradžia? Vertinam, sakykime, kad yra pas ką nueiti ir pabendrauti, nes bankai iš tiesų turi labai gerą didelį pliusą, kad tu turi konsultantų armiją, kuri galbūt kai kurie geresni, kai kurie blogesni, bet paliekam tą diskusiją kitam kartui, bet yra žmogus, su kuriuo tu gali nueiti ir paklausti klausimą ir sakyti, vat, kodėl čia, žinai, plus 5% arba minus 5%, kas čia veikia. Yra brokeriai, kurie dažniausiai būna, sakykime, draugiškesni, gal finansiškai pirkt parduoti, bet tu nelabai turi to tokio, žinai, face to face kažko pabendravimo. Gal žinutės, gal e-mailai čia irgi priklausys, žinai, bet kur galbūt manai geresnis arba efektyvesnis variantas, ar apskritai pabandyta buvo ir būtent va, ta praktika tave išmokins? Pradžioje tai tikrai čia į banką, dabar sąlygos į vietinius didelių bankų fondus investuoti yra tikrai palankios. Jau seniau būdavo, kad mokestinė prasme tai yra kiek už administravimą, pirkimą, pardavimą, taip toliau būdavo pakankamai ženklus skirtumas nuo ETF-o. Jeigu dabar pažiūrėsim, ką Sveda Sebas, tarkim, tu pasiimsim ir ką jie siūlo pakankamai konkurencingas sąlygas ir tau tada nereikia niekur atsidarnėti tų sąskaitų, nieko ten daryti, tu gauni fondą, kurio ten, nežinau, total expense ratio, teras yra ten 0,5 kokie. Arba tu perki ETF, kurio total expense ratio yra 0,2. Tai tau, su tavo sumom ir visko, jokio skirtumo. Absoliučiai, realiai, nelabai erzina, kai žmonės į tą smulkmeniškumą nueina ir sako, bet čia 0,3 sutaupysiu. Ir tada sakai, kiek tu investuoji? 200 per mėnesį? Tai ką tu taupai realiai? Tai apie ką mes iš vis kalbam? Ir dėl to aš siūlyčiau bankus, nes tai yra pilnas sportas. Tu visada, tai yra tikrai saugu, licenzijuota, tu visat prieš akis turi, tu gali nueit pasišnekėtų prie banko prisijungęs, gali pažiūrėti. Tai tikrai rekomenduočiau pradėti, jeigu tai yra tiesiog pasyvus investavimas, mes nenorim labai daug mokytis, mes norim tiesiog pasyviai, ramiai investuoti į kažkokius taip pseudo indeksinius, nesvarbu ką. Plačiai diversifikuotus gerus fondus, tarkim, tiesiog taip bendrai pasiim banką, nesugalvos, neatsidarnė 18 sąskaitų, deklaracija bus paprasčiau, viskas tiesiog bus paprasčiau. Tai aš dėl to daugeliu, jeigu tu, nežinau, užsiimi, esi muzikantas ir groji kažkur ir tiesiog visą savo laiką skiri profesiniai veiklai ir kuri tai džiugina, to investavimas nėra įdomus arba daug su daktarais kažkaip teko per paskutinius metus kelis bendrauti apie investavimą, daugeliu jų nėra įdomu investavimas. Tiesiog jie nori gydyti žmonės, jam tas įdomu. Visą tas investavimas, jam... Bet antys reikia. Taip. Finansinė hygiena. Taip, ir tu jam tada sakai, žiūrėk, nusipirk tą fondą, pamirš, eik gydyt žmonės, eik kurk muziką, palik ramybėje tas visas nesąmonės ir nepradneįsijaus ten, kur tau nereikia 0.1, 0.2 per metus taupyti, nes tikrai nepakeis to gyvenimo, kas pakeis to gyvenimo, kiek tu gerai kursi muziką, kiek tu gerai gydysi žmonės. Užsimk tuo, šitą palik ten, viskas. Nu įdomu, aš mėgėjęs brokerių, man tikriausiai su bankais irgi yra tekę tokių linksmybių paturėti ir bankai mėgsta bankų fondus vis tiek kaip pagrindinės tuose, nu visi nori išsidėti. Aš žiūrėdamas į dabartinius bankų fondus, aš nebematau esminio skirtumo, nu aš širdžiai pasakysiu, realiai aš tiesiog nebematau esminio skirtumo, ar aš nusipirksiu ten kažkokį WVC, kaip ten tas pagrindinis. Viso pasaulio, jo. Taip. Per interaktyvus, ar aš nueisiu į Svedą ir Robūrą nusipirksiu. Nu širdžiai aš nematau skirtumo, tikrai. Ta prasme, jeigu, bet tiesiog 95% žmonių, aš manau, kad pateito patato ir nesvarbu, ką tu darysi finale, bus tas pats. Tik tiek, kad tu bankė turėsi va, sąskaitą, atsidarysi, pažiūrėsi, o, yra, gerai, uždarai, viskas, ramu. Bankas pateiks VMI visus skaičius, tau nereiks aiškintis, vėl interaktyvą atsiūstau kažkokią, keičiam dabar iš Vengrijos pereina jūsų sąskaitą į Airiją ir dabar čia jums reikia kažką pasiūrėti. Kas vyksta, dabar prasme, kodėl čia? Su brokeriais tenka padirbėti. Tai dėl to aš sakyčiau, tiesiog paprašiau per banką. Gerai, vis tiek tikriausiai neskatinsiu žmonių susiekti asmeniniam žinutėm. Nes, ne, jokių būdų, ne. Jo,
Bet esi daliniesi nemažai informacijos bloge, paliksim būtent nuorodą ją. Žinau, kad LinkedIn'e irgi nemažai įrašų, bet nagrinėjau paskutiniu metu yra tokių pasidalinimų. Gal specifinė kartais informacija, kartais ne, tai čia labiau galbūt follow tas mygtukas, kuris argumentuos. Ar yra kažkas, kur dar norėtum nusiųsti žmonės, sakykime, į kažkurį šaltinį, jeigu jie norėtų pasiskaitinėti truputį daugiau? Ar būtent lėtas pelnas bus pagrindinis? Lėtas pelnas yra pagrindinis tikrai šaltinis, į kurį reikia, jeigu norima informacijos, man rašyti tikrai nereikia. Aš tikrai galiu būti be nuotaikos ir labai negražiai atsakyti, nes aš neužsimu konsultacinį jokią veiklą. Man yra daug kartų siūlė ir daug pinigų, nu, kaip sakė, daug pinigų, kai tu pažiūri tos daug pinigų, tada pagalvojam, bet realiai yra daug pasiūlymų, buvę daug norų ir nenoriu aš konsultuoti, neplanuoju nei pradėti konsultuoti, nei kažkada to daryti, nerašykit man, aš tikrai neatsakinėsiu. Ir atsakinėsiu gerai, geriausiu atveju mandagiai, blogiausiu atveju labai nemandagiai ir negražiai, tai geriau nedarykit to. Super, nu gerai, labai smagu buvo pabendrauti, aš tai nepastebėjau, kad valanda prabėgo, taip sakant, galbūt ar pabandysiu terorizuoti už pusės metų, jeigu bus geros nuotaikos, žinai, pabendrauti dar apie finansus, bet šiaip ačiū, kad atėjai, ačiū, kad sutikai pabendrauti ir tuomet žiūrovams tiesiog paskatinsiu apsilankyti lėtas pelnas ir paskaityti dažnai užduodamus klausimus prieš judant toliau. Tai tiek šiam kartui ir iki kitų kartų. Iki.